Tai kiek aparatas nuvažiavęs? 140. Kiek? Taigi tavo vairas basas kaip mano galva. Tegul automobilį tikrina specialistai, o pinigų jam įsigyti paskolina profesionalai. Pirko auto leasingu. Finansuojama suma iki 50 tūkstančių litų. Nereikia jokio užstato. Atsakymas dėl leasingo per 15 minučių, o pinigai per parą. Paslaugą teikia General Financing. Kreditas jūsų naudai.